Audioteka.lt pristato. Rytoj susitinkam beveik šalia kultūros ministerijos. Feeling excited. Golden boy, born to love and live for joy. I am a golden, golden, golden boy. Tai tu paleidai įrašą? Jo, jau paleidai. Jo, jis paleido įrašą. Tai... Prieina čia visokių. Jo, po ilgos pertraukos visą vasarą nebuvę auksiniai berniukai grįžta. Čia toks tipo tavo intro. Nu jo. Viskas, ką tu gali. Aš 3 mėnesius nebuvom. 3 mėnesius nebuvom. Jo! Ne, nu tai čia... Patiko, ne? Ne, patiko, aišku, patiko. Žmogus jau kaip BBC pakliuvęs. Būtent su šituo riksmu. Beje, aš galiu pasakyti tiems, kurie nesekė įvykių vasarą, kad jeigu jūs šiuo metu Google įvestumėte BBC ir Polish Apple, tai jums gali išmesti Tapino nuotrauką. Tai yra vienintelis atvejis, kai žmogaus atvaizdą gali rasti ieškodamas obolių. Buvo. Ir ne bet kokio lenkiškų, bet, kaip sakoma, an apple a day keeps a Putin away. Yes, water under the bridge. Visi mūsų vasaros reikalai. Sveiki sugrįžę į antrąjį auksinių berniukų sezoną su Pauliumi Ambrazevičiumi, Aidu Puklevičiumi ir Andriumi Tapinu ir nauju žmogumi. Nauju žmogumi. Jo, naujas žmogus, kuris dabar kažką intensyviai ieško savo kompiuterėje. Tai yra naujas žmogus Tomas Tombakas. Welcome! Valio, paplojam. Sveiki. Tomas yra žinomas kaip žmogus, kuris paleido į Lietuvą siaubingą dalyką, tai vadinamai delfinariumą. Selą. Ta tvigų kokainą, kuris selas metu vartoja. Nu, sprendžiat iš to, kad kaip daužėsi stiklus. Beje, vis tiek pastebėt. Bet tai palaukit, Hebra, jūs užtiko savo mergą besilaižančią su kita, tai o ką tu darytum? Aš Ką tu darytum? filmuočiau. Aš eičiau su kitu bičiu iš karto. Aš filmuočiau ir laukčiau, kol po to mano telefoną nulaužtų hakeriai ir išplatintų mano mergos kaip celebas, kaip celebės sekso nuotraukas. Ar čia ta istorija, kur rado mergą balkone, ar ne? Taip, bibliotekoje. Jo, bibliotekoje. Selas? Selas nuėjo į biblioteką ir jo rado savo mergą O ką jis ten besilaižančią pametė? su kitu. Tuliką? Ne. Kabakas vadinasi biblioteka. Ne, aš įsivaizduoju, kodėl turėjo būti, kad visą gyvenimą sąmoningai buvau atokiau bibliotekų ir jaučiau, kad prie nieko gero jos netveda. Ir dabar pirmą kartą dėjau paskaityti knygą ir mano boba laižosi kitą bobą. Tai prie ko tos knygos priveda? Taip. Bet matai, kad knyga ką nors gero padarytų žmogui. Po to vaikštai su ranka apsibintavęs iki alkūnės ir sakai, Ir negali vartytų puslapių. Galima su nosim, jeigu elektroninė knyga. Įdomu, kurią palauk ranką jis ten susilaužė? Susidaužėt. Pasijo abi kairės. Jūs ramiai čia. Ateis viskas. Jo, beje, kalbant apie knygas, Andrius norėjo paklausti, kaip eina, kaip tavo antroji knyga, nes tu buvai prisižadėjęs, kad vasarą labai intensyviai rašysi. Ir dauguma žmonių tik dėl to įsijungia šitą podcastą, kad išgirstų kažkokių naujų puslapių. Aš galiu paskaityti? Žinai, kaip, jeigu turi tokią nelaimę bendrauti su tikrais rašytojais. Skaitykite. Su tikrais rašytojais jie turit bendrauti progą. Tai jie, žinot, jie sako, paprašai, kad nors jį paskaityti, jie sako, ką jūs, o po to jie savo eilėraštį tik žach! 5 valandas iš eilės. Bet rimtai, aš tau duodu tokį challenge. Taip. Ar tu galėtum 5 sakinius iš atminties iš savo naujosios knygos pasakyti? 5 sakinius iš eilės. Coherently. Su taškais, kableliais, viskuo. Ai, su kableliais, ne, aš nededu kablelių. Redaktorė yra Redaktorius kableliai. Kam man tie kableliai? Na gerai, bet vis tiek... Aš vis tiek jų, arba aš ne Juozas Stackevičius, kuris tobulai yra įvaldęs lietuvišką skyrybą. Aš kai jau paskaitau kartais Facebook'e, aš galvoju, Jėzau, kaip ta moteriškė iš Tyto Albos, kuri redagavo į knygą, kokį jai paminklą reiktų pastatyti. Nežinau, Lukiškių aikštėje, ten kur ta tuščia vieta, aš tikrai, štai moteris, kuris suredagavo Juozas Stackevičius knygą Grožio kirtis. Jo. Ir pavertė ją iš plagiato jau į ne tik ten tik tai vienas skyrius buvo plagiatas, nereikia. Ten apie kažkokius bromokmenės buvo. Ten. O žiūrėkit, tu skaitai tą knygą? O reikia pipsint žodžio kabas vidurį. Ką? Ką? Ne, ką? Lis? Čia galima prie orą. Ką? Piptlis? Oi, čia toks semantinis ekskursas kažkur. Taip, mes, žinai, nes žodžio meistrai. Jo, bet šiaip kaip jūs vyrai esat pavasaros? Aš, pavyzdžiui, galiu pasakyti, kad vakar pirmas kartas per visas rugsėjo pirmasias, kai aš praleidau blaiviai.
Nes dažniausiai atvirkščiai turėdavau jau tokie refleksai išsiūlęs, kai man pasako Užsipirkdavai? mokslo ir žinių diena ir man iš karto ranka link taurelės tiesiasi. O vakar kažkaip ne, va. Aš vakar švariai praėjau. dieną su halatu žiūrėjau krepšinį, kaip nusivylusi namų šeimininkė. Bet tu galėjai ir be halato žiūrėti. Taip, žinai. Tiesiog, žinojai, kad Ir selfie pasidaryti. Su rankšluosčiu ant galvos. Blogas žiūri krepšinį. Kad tik iš dušo. Ir kaukę užsidėjęs, kad veidas nesu. Jo, beje, apie selfie šnekant, aš pagalvoju, kad pagal šių paskutinėsias madas, tai ko gero pats tobuliausias selfies, ko gero, kuris viską įdėtų, kas yra įmanoma, tai būtų pirmokėlis, kuriam laimingas tėvelis prie mokyklos ant galvos... Pila ledinio vandens. Ne ledinio vandens, grybų kibirą. Tai čia man būtų Su lediniu grybu. Su grybu. Prirenki baravykus, sukiši juos Freezerį iš karto, jo. fraizerio, po to užpili greitai vandens ir pili pirmokėlio ant galvos. Jo, ir po to pervedi 2 litus švietimo ministerijai. Ir dar įdedi visą šitą Ir kainuoja, kad švietimo ministerija gautų tos pinigus, turi sumokėti litą KEM bankui. Čistas Navaras 60 centų nereikia Tai, varyti, čia daugiau negu... Geriau negu nieko. Jo, geriau Reikia negu... dar- Kalbant apie selfies, ar jūs susipažinot su tuo skandalu, kuris vakar prasidėjo? Kuriuos? Kurį aš sekiau visą dieną, nes Aš aš irgi. manau, kad Aš Reddit'e- įdomiausias dalykas. Matai, tai Kuris, nes Tas aš vakar vakar kelis yra labai skandalus sekiau. reliatyvus dalykas. Jo, čia mes įrašinėjame rugsėjo 2, kad Netiesa. žinotumėte. Neužsibranko. Vakar kuris skandalas, nes aš sakiau kelis. Vakar labai, ir tai yra siaubinga, tai yra absoliučiai tiesiog, negali taip darytis, bet labai daug simpatiškų aktorių selfie, kurie nuogos pateko į internetą. Ne. Aš dar, man kol kas niekas... Ir aš siūlau, kadangi visi 4, aišku, esam gan Heteroseksualus ir be to heteroseksualus. Dar ne visų įrodyti. O tai tvarkoja, gerai. Bet fair point. dėl viso pikto, kaip apsisaugoti nuo to Nepadė- skandalo, jeigu, reiškia, Jeigu patekti bus- selfies į internetą, Aha. kad nebūtų tokio žiotažo. Reikia užbėgti įvykiam už akių ir aš siūlau, kad nusifotkinkim visi praktiškai dabar po Nuogi. podcastą, nuogi, ir tada jeigu išlygintų mūsų nuotraukas, nebūtų big deal niekams. Kas jis toks Mes yra? išplatinam iš karto ir mums tada nebaisu, kad kažkas nuhakins. Kaip pranešimas spaudė per Beje, BNS. aš turiu vieną nuotrauką, kurią šiaip man būtų labai nejauku, jeigu kas nors ją išplatintų. Gali parodyti. Ne, yra mano senam Persiųsk emailą. Aš persisiu būtinai, nes buvo vienu metu Utenos trikotažas nusprendė, kad mes lietuviai turim civilizuotėti ir europėti ir pagamino pirmosius vyriškus stringus. Ir nemokamai atsiuntė į FHM redakciją ir panašiai. Aš savaitę laikiausi, bet po to neištvėriau. Galvoju, reikia pasimatuoti, kaip atrodo tie stringai. Ir tada aš tai dariau namuose, užsidėjau tos stringus, daugiau nieko ant manęs nebuvo. Ir žiūrėjau veidrodį ir pradėjau juoktis. Traukiausi vis toliau, o ten eini ir traukiausi link į vonios kambarius, o ten buvo šlapios plytelės, aš juokdamasis paslydau, kritau, o po to, kai pamačiau ant savo užpakalio, kaip žinote, ten ta viena bandelė yra apnuodyta, tas stringai dar mylė, tai dar labiau pradėjau juoktis ir iš viso. Žodžiu, tai yra ta nuotrauka, kurias aš nenorėčiau, kad žmonės matytų. Ir tai nebuvo ta tema, kurią mūsų klausytojai tikėjosi išgirsti jau pirmame podcaste. Šitame naujame sezone, bet mes nenuspėjame, Nes kaip visiškai rusų žaidimas. Jie čia kaip... Ne, jokių mes selfie tikrai nesidarysim, tol kol netliksim pedrastų iliustracijos bent jau viduje. Mes neturim pakankamai žmonių, kas 10 priklausoma žmogaus, o mes Tai tik 4 40%. Ai, turėsi kažkoks... Gerai, kadangi Vienas iš mūsų dar vadas ne visai apsisprendęs, Ne, arba bi. aš manau, reikia tiesiog mums skaičiuotis ir Ai, sukti ratą. gerai. N-den-du, paparmali U, izarmali, paparmali, N-den-du ir išeini tu. ant savęs. Kas ant savęs pasisako? Kas ant Gerai, kitų sako ant savęs? Jo, pasisako? viskas, lendu iš spintos. Gerai. Tai va, jau kažką nuveikėm. Gerbėmėjai portalai, žinote, Aidas Puklevičius yra homoseksualus ir jau nebeslėpia savo orientacijos ir turi nuotrauką, kuris išsidrėbė su stringais ant šaltų plytelių. Mėlynė ant užpakalio. Taip jį mušė heteroseksualai. Anksčiau ir vėliau tenka pripažinti visas savo paklydimus ir išeiti į tiesą. Kai eini į kavinę, ar dažnai tenka nueiti, nes ant durų parašyta, kad nepriema homoseksualų. Ar neduoda dienos pietų? Aš pavyzdžiui? tiesiog nustatau įžūlų veidą ir tiesiog reikalauju barščių. Sakydamas, kad mūsų teisės yra tokios pačios kaip jūs, aš turiu teisės rėpti barščius kartu su visais. Nes aš moku mokesčius, balsuoju rinkimuose ir taip toliau. Ok. Už Lietuvą, vyrai! Yeah! Šio podcasto tema vasara, kas logiška, nes gal mes jį iš vis dėlto ištransliuosim anksčiau, negu baigsis ruduo.
Vertinkim vasarą, balais. Nuo 10 skaliai. Man labiausiai iš vasaros visų įvykių... Kaip jūs praleidote savo vasaros atostogas? Nemaloniai įstrigo tai, kad Andrius kažkodėl neištransliavo mūsų paskutinį rašyto podcasto. Jūs ten tokias pievas kalbėjote. Tokias pievas, kad... Tai palikime rudenį jau per nerimtą. Palikime klausytojams vertinti, ar tai yra pievas. Kodėl Žinai, prisimė apie pats tavo knygą irgi taip sakė daug. Ir vis dar sako. Sako. Bet ačiū Dievui, yra žmonių, žinai, kurie adresus patų sakytojų man atneša ir apsilankom, pasišnekam. IP adresas. Su virusais užėjom. Užeinam. Jo, tai žmonės, jeigu pas jūs pastaruoju metu įstrigo virusas jūsų kompė, tai žinokit, nereikėjo varyti ant Andriaus Tapino knygos portalę. Taip. O kokie geriausi įspūdžiai iš vasaros? Aš atostogų neturėjau. Aš irgi neturėjau atostogų. Oi, atostogų neturėjai. Ne, neturėjau. Nu palauk, o tai... Aš turėjau pusę dienos atostogų, tiksliau turėjau visą dieną turėjau dieną atostogų. Pusę praleido normaliai, o prie ežero su vaikais, o kitą pusę jau rašiau į Facebooką kliauzas ant ežero, jo lankytojų, jų muzikos, jau šašlyko, kepsnių, dūmų ir mane, žodžiu. Aiškus, kas, o tu Polius? Aš niekada neturiu atostogų. Turėsiu, gal šį savaitgalį varau į San Mariną. O, į San Mariną. Futbolo. Taip. Be abejo. Glory Hunteris. Žinau, kad laimės lietuviai. Tai pasišildė. Aš varau ir į Wembley kovo mėnesį. 15 metų laukia, žinai, kada išsitrauks pačią silpniausią jau Lietuvos rinktinę. San Mariną ne pirmą kartą mes išsitraukėme. Ne pirmą kartą. Bet jis dar, matai, neturėjo 18, kai pirmą 18 tūkstančių litų neturėjau. Ai, aš galvoju. Tėvai dar nebuvo paso toje vaikiškoje. Bet aš visą vasarą buvau 4 festivaliuose. Šią vasarą, kam įdomu, ir vienam giminių susitikime, tai kaip ir 5 festivaliai. Įdomu. Tiksliai, top giminių. Jo. Top 5 mano vasaros festivaliai. Mes dar pas Andrių kepė mėsą išvakarę su giminių susitikimo. Ir mes sakėm, kad mes norėjom kartu važiuoti su tavimi, bet tu mūsų nepaėmė. Jo, nes jūs negiminės. Ne, bet tu būtum galėjęs... O tu gali baigt mėtyti aparatūrą? Bet tu galėjai mus pristatyti kaip... Koks skirtumas, jeigu... Savo draugę, pusbrolius. Pusbrolius, jo. Nes neskaitot, jūs man tik pieno brolį. Arba kraujo brolį. Kraujo brolį. Šitas pieno brolis, o šitas išsiliustravęs homoseksualas, tai kraujo brolis. Mes Spermos brolis. Su juo karpom. Eskimo brother. Kas yra Eskimo brother? Nežinai, kas yra Eskimo brother? Pauliau. Tai yra tiesiog eskimas, kuris su kitu eskimu dalinasi tą patį iglų. O iglų yra moters tarpukais. Taip. Čia kaip Erlickas rašė, tai ta vieta, kuri tarp moters kojų vyrų ir žvaigždynai spindi. Banal. Bet yra toks posakis Eskimo brother. Yra? Nebūtinai turi būti Eskimo. Tautosaka nebūtinai yra originali. Yra ir grupė Cell. Ir darbo partija. Taip, Paulius, tai kaip praėjo tavo giminių susitikimas? Ar pavyko to apgerti tą dėdę, kurio labai bijojai, kad nepavyks apgerti? Ne, aš nieko neapgeriau. Jau pirmą dieną pirmas nuėjau miegoti, antrą dieną beveik visą pramiegau, nes geras oras. Sukandžiau visokios vapsvos, žaidėm badmintoną ir geriau alaus. Ir viskas. Pensininkų. Gražu. Poetiškai miegojo po obelim. Šiaip tai man tai labai primena partijos sąskrydžius. Jo, tik tai nebuvo jokio apžvalgininko politikos užlipusio ant stalo. Girto apsinešęs. Seriausia, kad pačiam juokinga būtų, tai gerai, nes žiūrėk, net iš liežuvį iškišęs juošiasi. Man atrodo, kad jam po šitą savaitgalį viskas juokinga yra. Man po visų savaitgalių visada būna viskas juokinga. O Paulius dar kitų skautiškų pratimų turėjot, kaip mokytis įžiebti ugnį vieno smūgio ir tik naga. Vienu kanistru. Ne, labai buvo viskas labai civilizuota, neturėjom elektros generatorių, telefoną pasikroviau vienu metu. Turėjom centrą, kuriame aš palikau Blur kompaktą vieną ir dabar nežinau, kuris yra. Tiesiog. Taip, aš pasimečiau, čia per partijos atskridį ar per giminių suvažiavimą? Giminių suvažiavimą, aš nebuvau jokiam partijos atskridį. O kodėl tu vežiesi į giminių suvažiavimą Blur kompaktus? Nes kažkas turėjo atsivežti geros muzikos. O giminės įvertino tavo Blur kompaktą? 3 gabalus paklausėm ir patys tada dainavo visą naktį. O dainavo irgi toliau Blur, tarsi Britpop, ar ne? Ne, Palpus. Ai, Palpus. Gerai, kad ne Oasis. Gerai, kad ne Oasis būčiau nedaleidęs. Ne, tai Oasis per giminių susitikimą, tai čia, aš nežinau, čia faktiškai tas pats kaip per vestuvės nesusimuša. Visiškai ne pagal tradicijas. Susirenka, žinai, vieni už Oasis, kiti už Blurų, tarsi už Palpus, reiškia, ir du basinasi kuolais. Andrius, ties aš norėjau paklausti, ką tu vasarą darai su tais vilkais?
Ką aš vasarą darau su vilkais? Jo. Aš juos žiodau. Ne, jeigu rimtai. Aš rimtai tau sakau, aš juos paskutinį kartą, ką aš dariau, aš pražiodžiau. Aha. Ir... Ir grūdai lenkišką obolį, sakydamas, ėsk gyvatę. Tu Mes čia tiek turim vengriškas tų- vilkė. Turim tiek Aš tau duosiu kolaboruoti su Putinu. Aš juos žiodau, aš su jais lakstau, aš jums skaitau šveiką. Šveikas skaitai. Vengrišką Vengrijoje. Ne, aš čia dabar esu. Ne, aš nematau tavęs dabar. Tai nėra telefoninis ryšys. Kaip sakė mano, Telko vadinamas. kaip sakė mano draugė, jeigu Rusija pradės okupuoti Europą, tikiuosi, kad Vengrija kris pirma. Nu jo, Vengrija ten... Bet jie labai užtat paprastai apie savo valstybės vadovą pasisako, kaip mes kalbėjom politiniam temam, sako, psichopatas. Tiesiog? Tiesiog paprastuoju būdu Čia psichopatas. jie tai vilkai. Ne, jis neduoda, laisvės nėra, narvuose laiko. Jo. Laikoma mažuma paspausta, kuri neturi Mažuma. nei laikraščių savo, nei nieko, nei panašiai, nei Panašiai į atstovavimo. Vengriją. Labai panašu. Visiškai šios... Kaip sakė pionierius Vodička, ar tai žmonės, tai žvėris. Tu dar tų madjarų nepažįsti. Tai va, ne, visai madjarai geri žmonės. Šveikas perspaudė. Pionierius Vodička, šveikas, tai dar tai Nu, jo, šveikas toks vis tik planų. Jis dar vaišino alumi ir sakė, ar tu mūsų čieko kareivėlį pavaišintum, juk ne. Paulius vėl nutilo, Aš, nes aš galvau, kad jaučia kad išsilavinimo esu skaitęs spragą. Šveiką. Kiekvieną kartą, kai susitinku, suprantu, kad ne. Skaityk, dar turiu laiko iki kitų metų birželio mėnesio, kai mes galvojame daryti garsų Šveiko anabazę. Žinau, turiu Ką turi? Šveiką, knygą. Ar laiko? Ir laiko atsiras. O šiaip tai taip, aš manau, kad kitų metų vasarą podcastas kelsis į tarptautinius vandenis ir mes jau transliuosime iš Čekijos. Ir jeigu išgirsite mus pasveikinant Niemtudom, tai žinokite, kad mes jau Vengrijoje Bet tu esame. papasakok, gal vat atsiras ir norinčių podcasto klausytojų prisijungti. Jo. Bet trumpai. Labai trumpai. Kaip žinote, kitais metais sueis 100 metų nuo to, kai šaunusis kareivis Šveikas iš Taboro stoties, kur pragėrė savo geležinkelio bilietą, turėjo pėsčiomis eiti į Českę Budėjovicus, kad susijungtų su leitenantu Lukašu. Tai va, jis ten pasiklydo, ėjo iš Piseko į Protiviną ir patikėti, tai ne kiksmažodžiai, tai čekiški vietovardžiai. Ir mes galvojame pakartoti šitą čekišką anabazę, sustodami kiekvienoje geležinkelio stotyje, kiekvienoje policijos nuovatoje ir kiekvienoje smuklėje. Ir ten išgerdame būtent tokį alaus ir kontušinės degtinės kiekį, kaip ir darė šaunusis kareivis Šveikas. Ir tikiuosi, kad mus aptarnaus senelė Peizlirka. Jie turėtų būti kokie 400 metų dabar. O tai Jubiliejus. įsiterpsiu, kokio amžiaus grupė yra klausanti šitą podcastą, nes gali būti, kad jūs gal, šiek tiek supainiojat, jeigu... Ne, mes nestikime, kad būtų tų įvykių liudininkai prisijungtų prie mūsų. Bet aš manau, kad tą knygą gali paskaityti ir jaunesni žmonės. Ne, tą knygą gali skaityti visiškai nepriklausomai nuo amžiaus grupės. Pavyzdžiui, Tomas, ar esi skaitęs tą knygą? Šveiką? Taip. Bandžiau, bet supratau, kad esu ne tos amžiaus grupės ir teko tiesiog padėti ją iš šono. Taigi, aš suprantu, jeigu tu skaitėjai būdamas 8 metų, taip. Ne viskas ten suprantama. Yra daug tokių insinuacijų apie kaip Daddy loves mommy ir visa kita ir panašiai, kurie nesuprantami dar tuo metu. Bet dabar tu drąsiai gali skaityti. Okay, būtų. Juk tu dabar turėsi daug laiko, kai važiuosi tranzuosi į Japoniją. Netgi kai kurios seksualinius inuendo pagausi. If you know what I mean. Ir kreščendo gal irgi pačiupsi už uodegos. O kaip inuendo lietuviškai inuendas? Nežinau, tam. Kreščendas ir jeigu Meškonis komentuotų, tai būtų inuendas ir kreščendas. Lietuviškai turėtų būti užuomenendo. Serhijus kreščendas. Tomai, tu papasakok apie savo kelionę gal daugiau šiek tiek, kur tu ruošiesi. Na, matai, papasakočiau, jeigu pats žinočiau, kaip šitą kelionę iš vis turės funkcionuoti. Nes Idėja tokia, kad mes su kolega nuskrisim į kažkokią šalį pietų, galbūt Graikiją, gal Kroatiją, gal Albaniją. Ir vaikščiosim po uostus ir tiesiog bandysim įkalbinti jūreivius, kurie yra išsilgę, tikėsimės meilės, kad jie mus pasiimtų. Man tas žodis išsilgė čia nelabai tiko kažkaip. Ir nuvežtų mus iki Japonijos, jeigu pakeliui. Klausyk, aš galiu perskaičiuoti mus iš naujo. Žinok, aš manau, kad Po žodžio išsilgė, aš manau, kad tas endendu paparmalio manęs turėjo. Tiesiog pasakysiu. Hebra, iki inuendo. Aidai, pasakysiu triuką, pradėk skaičiuoti nuo jo tiesiog. Šitą skaičiuoti taip yra suformuota. Ai, matai, seniai iš beje buvau Aukštoji naudojęs matematika. Už Lietuvą, vyrai! Nes penkiese jau ką. Teatras kol kas tik labai turi dar tokią simbolinę rolę.
Pala, jeigu jūreiviai išsilgia meilės, tai realiai ar pakeliu ar Nu, jis nepakeliu sakė- Japoniją, jei jūs nuplaukdys ten. Nu, Tomo nuomonė, jie turėtų būti išsilgę ne tiek meilės, tiek kokybiško savo interneto saitų dizaino ir jie jiems ruošiasi tvarkyti. Čia yra vienas iš tų dalykų, kurio aš ilgiuosi jūrai būdamas šiaip. Aš kiek Galvoju, aš prisimenu, blemba, kad tik mano... Paulius Kovas irgi, kai apie Amber Seilą pasakojo, sakė, kad viskas buvo gerai, bet neturėjom kokybiško Neturėjom interneto saito. Dar yra truputį vilties, kad tie jūreiviai, kurie plaukia, mes įsivaizduojam tokiuose baržose medinėse, kad jiems reikalingi posto ekspertai, kurie gali jiem pamontuoti, jeigu reikia biškį efektų padaryti, gal su 3D padirbti šiek tiek. Šiaip postprodukcijos jam irgi labai trūksta. Kiek esu su jūreiviais susipažinęs, tai Ypatingai išsilgus meilės. pažiūrėkit in the Navy. Jo, ir Village people. Tu baig liest aparatūrą. Čia laidai kažkokie, aš blemba jaučiuosi kaip... Paulius jau pirmą Filme kartą su eksperimentas. ausinėmis yra. Aš pirmą kartą Jisai kasosi visą laiką, nes jam nuo laidų niešti. Tai Nu, alerginė reakcija. Kažkas- nereikia Kasausi į sofą su nuogam nugara. sėdėti. Su halatu, tik tai ant nuogo kūno ir krepšinio. Ir laidais O kaip apsigyvena. patiko mūsų rinktinės žaidimas tau, Paulius, beje? Nes tu savaitgalį nematei, o po to vakar galėjai ramiai žiūrėti su halatu. Man, aš tiesą sakant, dar kai žiūrėjau, aš pradėjau maždaug 11 ryte žiūrėti Lietuvos rinktinės rungtynes, tai iki kokių 5 aš dar buvau afekto būsenų ir nieko neatsimenu dėl savaitgalio. Ai, aš gal, kad dėl rinktinės žaidimo. Bet galiu papasakoti apie Iraną su Egiptu ir Graikiją. Aha. Bet niekam neįdomu, Prancūzija. Šiaip papasakot, ar iš krepšinio? Iš krepšino, kaip vakar žaidė, kokios stipriosios, kokios silpnosios pusės. Bet jie jau, matai, jau bus istorijos šiukšlinė, man atrodo, kai Jo. išeis. Na, bet kai kurie O šiaip- žmonės, kurie jau bus tuo metu užmiršę, galės Pauliaus pasiklausyti ir prisiminti, kas vyko prieš savaitę ar dar kas. Kas bus žiauriai aktualu. Jo, ne, tai protingos mintis visuomet išlieka aktualios, manau, kad... Paulo Coelho. Amžinatelsi. Ta prasme, amžinatis. Man jis miręs kaip rašytojas. Bet taip mandagus išlieka, žinai. A. Ir ten taip toliau. Paulio, po kurios knygos jis tau mirė kaip rašytojas? Aš nesu net bandęs skaityti jau ne vienos knygos. Ai, ir tai jis kaip aš galiu sakyti, kad tai yra blogai. nepradėjęs rašyti tau, ar ne? Žinok, aš tai, tu taip kalbėjau, buvo tokie personažai 12 kėdžių, ten tokie prancūzų kalbos mokytojai, kuri negeria konjako. Taip, ir vieną kartą. Ir vieną kartą... Ernestina Josifovna Poincaré. Va, taip. ir ji išgėrė per vieną baliuką visą butelį konjako ir Jai išėjo taip iš patiko. proto. Tai va, žinok, Pauliau, čia yra tavo ateitis. Nes Ne, tu būsi- atsiversi puslapį alchemiją Ir supratai, ir nebegalėsi žinai, kaip- sustoti. Kaip gali sakyti, kad darbo partija korumpuota, jeigu ne kartą už juos nebalsavai? Teisingai. Ir bus, žinai, ir po to, žinai, Jeigu cituosiu, ne kartą tavo balso nepirko. ten prie Piedros upės sėdėjo Paulius verkdamas. Ir Ambrazevičius ruošiasi mirti. Arba Paulius ir panelė Prim. Taip, čia mes čia daug galėsime prikurti to variantą. Tu tik skaityk, Pauliau, tu tik skaityk. Ne, aš turiu Nes skaityti. vertė Coelho, Pauliaus neskaitomas. Jo, O grįžtant prie rinktinių, tai mano rinktinė, Dėl Anglijos. tai ne, Tai šitame čempionate už Angliją ir nėra skirtumo, ar fulės, ar kažą, vis tiek iš grupės neišeis. nors net nežaidžia. Nesvarbu, koks skirtumas žaidžia ar nežaidžia, jeigu iš grupių niekada neišeina, nu tai ko... Bet aš tai treniruoja kantrybę. Na, bet žinai, aš tai bet jau žinojau, ko tikėtis, o vat vis tiek aš tai manau, kad jums oranžadai buvo kaip šlapių skudurų per snukį. Kas? Kas? Pusfinalio, kad nepastatė vartininko teisingo Halas? Kodėl jis Van yra? Halas. Halas? Šiaip, jeigu įdomu, tai visada prie Olandų Palik komandos... mikrofoną ramybėj laidą. Prie Olandų komandos, čia ausinėlaidas, prie Olandų komandos sudėties visada yra pridedamas 300 puslapių pronunciation guide. Kaip rašė Dionion. Nu taip, nežinau, blind, tai tu gali 5 skirtingais būdais. Ir blendas, ir blindas. blundas. Ir Inuendo. Ir innuendo. Ištarti blinduendo. Tai va, tai, bet man čempionatas buvo visai geras, o vat, jums Nu, ne kaip kažkas. visam tu pastatėjai, ar ne už Anglas, kaip visuomet. Nu, kaip Kad neišeis, ar ne? Per praėjusius... Ir laimėjai. Aš visada taip darau, žinai, pinigai ir meilė turėjai skirtingomis atšokomis gyvenime. Ką? Praėjo 2 pasaulio čempionatai, 2 medaliai. Nėra blogai, ne? Čia dabar... Kada paskutinį kartą jūs galėjote to pasigirti? Pasigirti medalių pasaulio čempionate anglų fanai. Anglų fanai kada galėjo pasimėti? Aš galiu pasakyti, 90 metais Italijoje buvo priartėję arčiausiai, jie žaidė pusę. Ne, aš dabar bandau kokį nors sporto šaką. Ai, sporto šaką. Dviračiai, Cavendishas? Cavendishas. Tai plaukia dabar plaukimo čempionate mažai pasiėmė. Va.
plaukimas mūsų vyrai. Po to, Nesiskaito. aš norėjau pasakyti kriketą, bet Ne, kriketas vis taip atidaužo, kad mažai nepasirodo, kaip ir Kaip yra apmaudu išrasti- nacionalinis sporto šaka. Jo, futbolas, kriketas išrado patys. Ir dabar galvoju, Badmintonas. geriau Beisbolas būtum- irgi beje. Jo, geriau būtum neišradę, nedulkintų mūsų. Bet žinai, bet futbolas dar vis tiek, dar futbolas, regbis, kultūringom valstybėm, tu vis tiek tave atmuša. Jo, Kai dabar reikėtų, tai kad eina West Bangladešas, Indies. West Indies ir Pakistanas ir tave rezultatu 236-1. Ai, nu čia. Žinai, Bangladešas- Niekas nesupranta to rezultato skaičiavimo Trivija. krikete. Mes turim kokį nors samplą, po kurio pagrojus aš galėčiau pasakyti kokį nors įdomų faktą atsitiktinį. Ne, tu gali pasakyti įdomų faktą ir aš tada pagrosiu samą. Gerai. Taip padaryti. Trivija. Bangladešas yra didžiausia gyventojų skaičiumi valstybė, taip ir nelaimėjusi jokio olimpinio medalio. Tinka prie Bangladešo pasiekimų. 7 olimpiados vasaros, 0 žiemos ir visus Ne, kad kartus, nulis žiemos, tai visus suprantama. kartus kiek pateko tik tai su wild card. Gaila. tikrai apmaudu. Gaila Žodžiu, mūsų bet tai yra, klausytojų kur sporto plėtros- Bangladešo nacionalinis. Kur sporto plėtra tikrai yra šalis, kurioje turi ką veikti. 150 milijonų. Mano daugiau negu mokyklos Rusija. direktorius beje sakė, kad Bangladešo pačios geriausios prostitutės. Jūsų mokyklos Tai yra tinkamas šaltinis. pavyzdžių žinau tavo tokius Klasinės saldainius. lytinio švietimo pamokose tikrai žinojo, ką Ateina tavo sakyti. direktorius, klasės valandėlė. Žodžiu, taip, Hebra. Buvau Bangladeše. Šrilankoje neįma. Ne. Bangladeše taip. Mianmare. Jei kaip susitarsit, kaip kokiam mieste. Žodžiu, ir dabar išlydžiu jūs į gyvenimo kelią pasiruošusius. Mano mylėjai abiturientai. Gyventi šaukia ne mokykliniai skambučiai, gyventi Bangladešo šaukia skambantis prostitutės. varpai. Bet Tomas, tai šiandien tik pirmą kartą dalyvavo mūsų podcast'e ir vakar jis klausinėjo, ar jam reikia atsinešti prezervatyvų į podcast'ą įrašą. Aš atsinešiau kolos buteliuką. Galiu užmauti ant kolos buteliuką prezervatyvų. Na, ir atsarga, viskas kitas bus. Bet nedaro, žiūrėk, aš Hebrita, atsinešiau jūs taip... prezervatyvų. Atsinešė. O ko tu tikėjai, kas čia vyksta? Nežinau, jeigu bus sekso. Nebus, žinok, pažiūrėk į mus. Mes įrašinėjom visus metus, naiviai tikėdamėsi, kad vieną kartą ateis rašinėti, mus sutiks grupijas apačioje, kurios mojuos ten, O siūlės savo mentis, ant kurių autografus uždėti, bet nevelė nieko nevelė. Nėra ko labai anksti atinėti įrašus. Ir aš, Vakare pavyzdžiui, reikia visada daryti. pavėluoju. Ai, tu dėl to pavėluoji, ar ne? Greitukas šalia kultūros Gerai. ministerijos. Gerai, kad mūsų niekas neklauso šiaip. Beje, vakar Andrius labai susirašinėjant dėl šiandienos podcasto parašė sakinį, kuris, ko gero, pirmą kartą yra literatūros istorijoje toks sakinys, kad rytoj susitinkam beveik šalia kultūros ministerijos. Feeling excited. Aš galvoju, kad daugiau tokių sakinių tikrai vienoje šalyje nėra buvę. Kodėl? Kai paskirsto, pabašliuoja. Žinai, kiek būna feeling excited? Nes beveik šalia yra nevartoti. Aš taip Ai, jis apie šitą. Aš taip įsivaizduoju, Prielipsnis. kultūros ministrą Šarūną Birutę, ateinantį darbą ir 8 val. Tweetinantį. Coming to my work at the Ministry of Culture. Feeling excited. Ir tai būtų vis tiek geriau negu Pabedinskė. Nevarykit. Labai faina ministrė. Savo socialinių tinklų. Kiek girdėjau, tai jos nuterioja į sieną labai smarkiai, ir ne FB. Nu, ne, aš jos ten apsauginiai. Turbūt ištrynė viską. Tu- Man atrodo, kad ministrams nepriklauso apsauga. Nu, socialiniuose tinkluose priklauso turbūt. Ai. Po kai kurių ministrų demaršų Virtualus apsauginis. toks. koalicija yra išskyrus keletą etatų, kurie prižiūri ministrus ir socialiniuose tinkluose. Kas čia? Kas dar? Pauliui kažkas atsitiko? Man reikia kas pusę valandos daryti galvos mankštą. Ta prasme, kad mintis Galvot. kad mintis pradeda suktis. Jo. O čia Viskas irgi po Pabedinskienė pavasaros yra ar- gerai. Čia po vasaros ar kaip ar po festivalio? Po giminių susirinkimo, kai Ar iškart gimsta mintis, kai pasukė? Ne. po 9 mėnesių. Pažiūrėk į mane ir paklausyk, ar aš atrodo kaip turintis. Paklausysiu, kaip atrodai. Bet Nu, vėliau, kol kas po tai laidos. jo. Ne kažką. Klausytojau, mes kažkokiu, aš galiu sąžininkai pasakyti, kad nors tu, Andrius, raginai atsinešti geriausias vasaros antraštės, aš jokių antraščių vasaros. Mes patys esam kaip antraštės. Ne, atsinešiau. Aš- Ai, jo, tu patekai į BBC, Paulius galiu atverti paslapti, pateko į Kosmopolitan. Į rubriką su marškinėliais. Ačiū Dievui. Ir po to Taip rubrika ir vadinasi. Su sausais marškiniais. su marškinėliais. Ir tu turėjai su marškinėliais, ne? Jo, buvau su marškinėliais visą laiką. Fotosesijai. Ir davėjai patarimų, kaip pasiekti didįjį O. Mažai. O aš buvau laidoje didysis O, bet O, palauk čia. Kuris čia? ZPFM.
čia dabar irgi taip. Irgi, ir ten jau atėjau su patarimais. Pasirašiau normaliai. Pažiūrėjau laidos pavadinimą, žinai, didysis O, galvoju, okei, čia jau tai bus, ką darysi jau, žinai, reikia. Atėjai ten iš enciklopedijos. Eiktų sėdėjau, to Klitoris yra akytkūnis. Zaličio Ancisto knygą perskaičiau, tą, žinai. Perskaičiau visus gidų ir nieko apie pokerį klausimą. Ar žinai, kaip latviškai vadinasi šitą knygą? Melestibas vardą. Janio Zaličio. Melestibas vardą. Nu, bet čia vat jau tai auditorijai, jau vyresniai tai. Jo, čia jau Tomas klausosi. Viršės žvilgsnis. Lost you. Nu, tai čia vat tiems žmonėms, su kuriais mes eisim iš Piseko į Protyviną. Pasimsim knygą. Aš tik kalbas girdės apie tą knygą irgi nesu. Nesimatęs jos? Klausyk, reiktų jam padovanoti, kad gimtadieniaus proga ir dar ką. Sausio 30. Kas sausio 30? Gimtadienis. Pauliaus gimtadienis yra sausio 30. Merginos. Mėly klausytojai, merginos. Žinote, ką dovanoti. Ir taip daug, neša knygas. Zaličio meilės vardu ir paštu ateina. Ir svarbiausia, ir elektroninės versijos. Viena užlenkusi vieną puslapį, kita užlenkusi kitą puslapį. Čia paskaityk, čia gerai rašo. Ir telefono numeris užrašytas. Jo, čia žiauriai fainiai parašyta. Fainiai. Tau patinka merginos, kuris sako fainiai? Man nepatinka merginos. Apskritai ir ne. Išsiliustravo irgi. Klausyk, vienas nori jūreivių ilgesio, kitam skaičiuoti patešti. Ilgesio postprodukcija, atsiprašau, interneto dizainą. Okay. Jeigu pamatysim kur nors YouTube, kur žiauriai gera postprodukcija kažkokio laivo. Tomas žinosim, kad Tomas jau pakeliui į Japoniją. Ir aš įsivaizduoju, tai turėtų atrodyti taip, įplaukia, sakysime, laivas į Yokohamos uostą, vienoks, ir ten iš karto postprodukcija jis atrodo visai kitaip. Bangų galėsim įdėti. Jo, tai va. Tai kam dos antraštės, kai dar vasara tokia buvo? Jo, vasara. Karšta, nebloga, festivalinė. Patenkant į žiniasklaidos pirmuosius puslapius. Ir antruosius, ir trečiuosius. Ir penktuosius. Aš penktai nepatekau šis nė karto. Ar apskritai, aš dabar pradėjau galvoti, aš labai seniai skaičiau, nebėra penktojo puslapio? Ne, yra keli puslapiai. O kas tada Taip, keli penkti puslapiai. O kas penktam puslapį eina? Užsakomosios Žemės ūkio ministerijos medžiagos? Ne, tiesiog straipsnė. Kriminalinė Lietuva. Apie tas įmonės, kur nesusimokėjo. Kriminalinė Lietuva 2. Sukčius Rachinšteinas. Aferų meistras. Aferų meistro Rachinšteino sūnų teisėsauga pasivijo Kanadoje. Bet jis ten kaip koks Spider-Manas, ten tiek visko sugeba pridaryti vienas. Ir svarbiausia, kad tik tai vienam laiką šitai užkliuvo, tik tai kažkodėl. Nu čia, žinai, turbūt atsitiktinumas. Jo, čia sutapimas. Šiaip tu kaip tu dėstėjai apie tą sąrašą, kad causation and correlation, kur nėra nieko bendro, kad... Tu dėstėjai? Jis man dėstė. Turėjau porą kursų. Vadau. Teologijos katedra. Vienam klausytojui. Vanduo, vynas, Jėzus. Sutapimas. Taip, sensacija. Ne. Priežastingumo nėra. Koreliacija nereiškia priežastingumo. Visiškai. Tai mes dar turime ką pašnekėti, ar tiesiog tą savo debiutinę tarškėjimą jau uždaro? Ne, vasara dar... Kas dar vasara? Ką žmonės įdomu per vasarą? Ką Lietuva veikia? Yra viena Šveiko, labai gerai, irgi iš to paties Šveiko. O, čia įdomu, iš karto. Šveiko citatą, kuris pasakoja apie vieną poną, kuris išeidavo iš traktieriaus ir prisikabinėdavo prie žmonių, sakydamas, kad jį stebina temperatūrų skirtumas vasarą žiemą ir jis nesupranta, kodėl žmonės to nepastebi. Tai va, man irgi stebina. Ok, aš tai jo irgi atkreipdavau dėmesį, kodėl žmonės taip keistai nereaguoja. Nu gerai, tai ką, smagi buvo vasara. Smagi, karšta buvo. Geras bus ruduo. Ir žiema jau ne už kalnų. Kaip aš mėgstu sakyti tose viename advertorijoje, tai yra reklaminis straipsnis apie vaistus nuo pagirių. Ten jis prasidėjo taip. Rodos dar vakar buvo Kalėdos, o šiandien jau Velykos. Kaip turėjo smagiai praeiti žiema šitų vaistukų klientai. O už ką balsuosit per mero rinkimus? Tai dar sulaukti reikia kitais metais. Ne, bet reikia į priekį, kad pasižiūrėti. Žinai, mesgi mėgstame tokius užnešimus paduoti. Joną Jonką? Mačiau, prasidėjo reklaminė kampanja. Va! Aš norėjau, kur vasaros pikas, ane? Buvo. Jonkaid. Lema, turiu fotkių. O kas neturi? Ir daug kas netrodo, rodėt netrodo. Ir iš išorės, ir aplink namą, ir...
parduotuvėse. Aš manau, kad Jonka Inside festivalį UNESCO turėtų įtraukti Kultūrinį paveldą. Taip. Nes... Kartu su Kuršių nerija ir Absoliučiai. Gedimino pilimi. Jo ir su... Šita sutartinių tradicija. Ypač su Gedimino pilimi, nes Jonka Inside turi tą vizualinį panašų akcentą, kaip ir Gedimino pilimis. Vilnius Logic. Vilnius Logic. Vertikalų. Taip. Jo, labai atsiprašom tų visų, kurie tada negalėjo patekti į Jonka Inside festivalį, aš suprantu. Ir tų, kurie negalėjo patekti į Jonką, dar labiau atsiprašom. Ir tų, Nes jeigu eilė Kalvarijų gatvėje buvo ilga, tai prie Jonkos eilė buvo dar ilgesnė. Aš atsiprašysiu, kad aš out of the loop ir net nesu susidūręs Kas su jis šitais toks? konceptu. Tomai. Plauk į Japoniją ir ten pamatysi. Aš Tikrai, noriu palinkėti, kad tavo plaukimas į Japoniją būtų nenustojantis festivalis Jonka Inside. Ir bus Now Japan. Padėk laidą. Jis man pats ant rankų krenta. Nu, žinai, sakyčiau, apie moteris taip kalbėtų. Jis labai šaukiančiai rengėsi. Tu nori, kiek matau, ten susivinioti tą laidą šalia visų šitų kitų tavo festivalinių apyrankių, ar ne? Čia nėra ne vienos festivalinės apyrankės. O kas čia yra? Kas čia yra? Pas 5-kampė žvaigždė? No. Čia mes turėsime įdėti... Ai, Lepės Trubitskoj. Mes turėsime įdėti šitas nuotraukas šalia mūsų. Nes kad matytų, taip. Kad žinotų, kas yra. Apie ką mes kalbam. O moteris puolė tavo ant kaklo po tavo interviu Kosmopolitene. Tai jis dar tik tai išeis spalį. Bet po pirmo tai nepuolė. Čia antras. Ai, tai tu jau toks kaip ir... Nuolatinis svečias. Kaip aš sakau, kolumnistas. Nedėk man rankos ant kelio. Atsiprašau. Aš užmyniau Tomui ant kojos. Kažkas dedasi. Čia kažkokios... Kaip mes pavasaras kažkokie keisti išsiilgė. Gal čia išsiilgė? Jo, Žinai, kaip Tomas teisingai sakė, išsiilgė. Kaip anglai sako tą žodį keisti, queer. Ir kaip sako, viduramžiais skydavo linksmi, gay. Nu jo, kaip suprantu, apie politiką šiandien nesugebėsim pašnekėti, Tai dar apie anksti. kultūrą irgi Aptariam Koelio, aptariam Tapio knygas, aptariam kultūros ministeriją. Kultūros ministerijos Twitterio handlą aptariam, feeling excited. Taip tik vieną rytą, feeling excited. Nu, bet Skirmantą Pabedinskinį irgi gali... Skirmantą. Oh my god. Tau jau, jeigu jau Pabedinskas, tai automatiškai Skirmantas, ar ne? Elgimanto Žukauskienio. Kas čia toks iš viso? Kas čia? Kas to? Dėk savo greitai šitą signalą. Šis yra žymiausias visų laikų Lietuvos žurnalistas. Ir dabar dirba socialinės... Buvęs Seimo narys. Galima iš naujo šitą prisistatymą? Galima. Nu dabar dėstyk apie Skirmantą Pabedinską. Skirmantas Pabedinskas, ne tik žurnalistas, ne tik šaunus reporteris ir buvęs Seimo narys. Nuo darbo partijos. Nuo darbo partijos jis ir socialinių apsaugų ir darbo ministras socialinių apsaugų. Ministrė. Jis pakeitė lytį ir tą, kad liktų valdžioj vis tiek. Bet gerai atsijaunino pačiais Bet žinok, aš ir pagalvojau, nes apie jį jau niekas labai seniai negirdėjęs. Aš karts nuo karto per panoramą išpamatau reportažą. Nes gal iš tikrųjų pasikeitė lytį. Ir jis dar šneka taip pat. Partija ta pati, pavardė ta pati. Ir tada prie Jonalis. Ir tada šitaip. Ir dabar Visdamas. kovokim su nedarbu. Kovokim su jaunimo nedarbu. Tegu jaunimas ir kovoja. Reikėtų, neturi kokio nors tokio mielo moteriško Tomai balso, kuris palinkėtų visiems jaukaus vakaro. Pas save viduje ar čia semplose? Pas save viduje turi, tai ai, tai aš jau turi. Jeigu pas tave viduje, tai jūreiviai suras. Tie, kuriems reikia postprodukcijos, taip? Galima 3 postprodukcijos. Vieną moterišką balsą. Mailų. Jaukus vakaras, tai šiaip visai, matai, kas nežino, tai Skirmanta Pabedinskienė, tai yra tas... Gali ištarti tą. Brief, Andrius, brief. Tu gali. Algimanta Pabedinskienė, jinai yra labai aktyvi socialinio tinklo Facebook narė, bet jos postai aš susisteminau šiek tiek darydamas tokią mokslinį darbą. Antropologinį tyrimą. Antropologinį tyrimą. Jos visi postai susideda iš 4 žodžių mikso.
Yra vakaras, jaukus, šiltas ir labos. Viskas, kur reikia socialiniai rūpybai. Taip, ir jinai miksuoja juos visą laiką, įdeda YouTube linką, ten muziką įdeda, ten Bet viską. iki šiol niekas nepastebėjo, turbūt šitą. Nu, nežinau, pastebėjau, kad yra visą laiką labai daug komentarų ir jis sako, ačiū ir jums jaukaus vakaro. Nepastebėjo, kad kartojasi. Ir kad jums, nepastebėjo niekas, visi pasakė, ir jums jaukaus vakaro, ačiū. Ir aš šiaip su šitą suvedžiau, žinai, tą, tiesiog ištransliavau kaip mokslinio darbo tezę ir kitą dieną 90% išnyko tų jaukių vakarų. Tavo disertacija nuėjo šunėm tada. Nes aš pamiršau printskrinus pasidaryti. Ir buvo LRT sezono atidarimas, man jį reikėjo vesti ir sėdėjo Algimanta Pabedinskinė ir mes taip žiūrėjom viens į kitą ir toksai tarp mūsų buvo chemija. Ir jis žinojo, kad tu žinai. Taip, O tu žinojai, kad jis žino, kad tu žinai. Taip, ir jis žinojo, kad aš noriu pasakyti frazę jaukaus vakaro visiems susirinkusiems, kaip sako viena ministrė ir pažiūrė. Ir tada jį tau mirktelėjo ir įvyko tai, Big Bang. ką visi vadina, jūreiviai išsilgo. Ja. Oi, tai kiek suprantu? Politiniam sezonui esam pasiruošę. Politiniams sezonui pasiruošę. Žinom, kas yra. Tada jau kviečia įvakuojančią šitos ministerijos atstovo spaudą į vietą. Kviečia mane. Kviečia. Gal kaip jį šitą pridurką neutralizuoti? Duokim postą. Jo, duokim postą. 10 štukų. Duokim socialinės garantijas. 10 štukų tai man moka kiti. Kaip pats žinai. Kaip žinia. Yra mano stavkė už žurnalistinį tyrimą, beje, galiu padaryti bet kokia tema, gal tau aktualu 10 štukų ir viskas. Aš tikrai Tai pagalvosiu. čia labai gerai, kad visas Vilnius žinojo, 10 štukų. 10 štukų. Tapinas vertas tiek. Ir nelito Jeigu daugiau. padarai tyrimą apie TV3 televiziją, kita televizija sumoka 10 štukų. Bet gal kažkoks incentive, jeigu labai įdomi tema, pavyzdžiui, kaip Facebook'o 4 žodžių rotacija, tada nemokame, gal jeigu yra suinteresatumas. Ne, 10 palibom. 10 yra 10. Žinai, interesai yra interesai. Ką man padaryti, kad aš galėčiau tokio darbo imtis, nes irgi norėčiau už 10 štukų daryti žurnalistinius tyrimus. Laimėk, ten dabar yra kažkoks tai prizinis fondas žurnalistinių tyrimų. 25 štukas. Ne, ten dirbti reikia. Paulius, bet tu Nereikia dirbti. Apšmeižia. Aš kartą tau siūlau temą. Ir rašai šaltinių teigimu. Homofobijos apraiškos Jonka Inside festivalyje. Už ir prieš. Niekas neduos 10 štukų. Neduos? Kokiuose tu festivaliuose buvai? Supynėse. Na, aišku, ne. Karkliai, Satoje. Granatose, Openerį ir Velnio akmenį. Velnio akmuo. Anykščiai, kontrastų miestas. Tai žurnalistinis tyrimas. Pasiėmė į karklę gelbėjimosi ratą? Ne, sulijo kaip šunį pirmą vakarą, o kitą dieną jau buvo nebesvarbu. Aš nelabai suprantu niekuomet šitą posakio kilmės. Sulijo kaip šunį. Šuo lauke Ja. ir lyja. Bet medis labiau laukia visą laiką, šuo kartais vidurį. Sulijo kaip medis. Sulijo kaip medį. Nes šuo, Jo, ir žinau, medis pastraukti aš negali. noriu pasakyti, kad jeigu paimt visus Lietuvos šunis, Daugumas iš jų taip pat paskaičiuot, kiek laiko jie praleidžia lauke ir viduje, troboje. Tai kaimiškieji būtų. Tik kaimiškieji. Kaimiškųjų vietovių mes kaip matėm. Aš turiu temą žurnalistiniam tyrimui. Mes jau jį darom. Šunių sulijimo tendencijos. Šunų sulijimo tendencijos post Europos parlamento NATO rinkimuose. Lietuvoje. Kuo vadis? Pristatyk šitą. Kuo vadis kanis lupus. Gerai pasakyti, jeigu čia yra šunų aibė, o čia yra aibė šunų, kurios yra sulyję, tai tave sulijo kaip sankrita šitų dviejų aibių. Tu čia darai Venno diagramą, jo? Taip. Bliksteliai. Man atrodo, kad Bliksteliai, Paulio, bliksteliai, neblogai. Jo, man atrodo, kad čia jau mes per daug protingai pradėjom šnekėti. Jo, aš manau, kad Šiek tiek nutolome. Nutolome, nuo bet tikslinės reiktų grįžti. auditorijos, Taip, grįžti. kuriai tu bandai kišti savo tyrimų žurnalistinis. Aš bandau, nes pinigai nesimėto ant gatvės. Bet grįžkime prie mūsų įprastų dalykų, kurie visiems yra labai artimi. Tai yra prie laiškų. Ir Ar mums rašė per vasarą? Taip. Prašau paskaitykite, nes man aš negaliu turiu- vieno laiško. Turiu 2 laiškus. Vienas laiškas, bet problemų nesiūlė spręsti, nes pamatė, kaip mes jas sprendžiam savo gyvenime. Ir pamatė, kad tu išspręsdamas vieną problemą susikūri savo 4 kitas, tai kam Gali perspėti, jeigu skaitysi, aš užleisiu muzikinį foną iš karto. Galiu, tuo palauk. Tuo išsitrauksiu. Laišką čia, žinai, reikia. Laiškas turėšiuosi piniginė, ar ne? Banknoto pavidalo laiškas, ar ne? Tau rašo Basanavičius. Ir laiškas trumpas, 50. Laiškas atėjo iš Oškabalių kaimo. Rašo neprisistatęs Jonas B. Okay, Ne. Laiškas yra, pirmas laiškas tai yra, matyt, dar birželio mėnesį visi
pirmas laiškas. Mėlyjeji auksiniai berniukai, Andriau, Pauliau ir Aidai. Labai smagu girdėti jūsų balsą ir mūsų toli nuo civilizacijos centro esančiame kaimelyje, Juknaičiuose, bet norėtume pasiteirauti, ar negalvojate rudenį pasirodyti ir gyvai, atlikti auksinio berniuko turo po Juknaičius, Kalvaičius ir kitas gražias Lietuvos vietovės. Ačiū už bet kokį atsakymą. Pasirašo Petras Lingys iš Juknaičių. Ačiū, Petrai. Petras labai, man teko lankytis Juknaičiuose su Petru, teko bendrauti labai šviesų žmogus. Nu, ta prasme, už mane šviesesnis. O tu lankeisi dar tada, kai jis buvo pavyzdinio tipo kolūkio gyvenvietė, ta tokia viso išpuoselė. Tai jis vis dar dabar yra labai pavyzdingas miestelis. Petras ar Juknaičiai? Petras irgi išsipuoselės. Šaunu. Tai va tokį klausimas, Aidai, gal... Aš įsivaizduoju, ką mes galim pasakyti, kad mes turime savo reikalavimus. Raiderį vadinamą. Jo, raiderį vadinamą, kuriame aiškiai parašyta, ko mums reikia užkulisiuose, kad būtų pasirodymo metu, ko nereikia, ar dar ką nors. Mūsų visų reikalavimai labai skiriasi ir kartais juos sunku suderinti, nes pavyzdžiui, Andrius visuomet reikalauja, kad užkulisiuose būtų šampano, man tai šampanas yra. Man nereikia šampano. Man izžoga nuo jo yra ten, tai aš šampano negaliu. Ten man reikia elementaraus šeneto. Nu, tai tu šitą burbliuoti šenetą visą prašai, ten, kad, o man jo nereikia. Nu, taip. Tai kad ponas Jonai, aš nežinau, kaip jūs įspręsite. Petrai, atsiprašau. Jonas tas, kur už Oškabalių kaimo yra. Whatever. Jonai, Petrai. Nepagarba klausytojai. Kokia nepagarba klausytojai? Jo, čia... Gal vienintelė. Viskas, stavkė mūsų yra ta pati. Ta pati kaip ir Andriaus žurnalistinio tyrimo. Nes pas mus viskas kainuoja 10 štukų. Ką norit, tą darom, bet 10. Galim tyrimą padaryti, galim pajokinti. Galim pašokti. Galim laisvai. Protmušius galim suorganizuoti. Oi, protmušius galiu. Oi, jeigu reikia protmušio, galiu. 10 štukų. Ir ką dar galim padaryti? Bet, blogiausia atveju, galim suravėti jums dar ką nors. Jūs taip labai nekokybiškai. Ja, nelabai, bet kaip nors 3 vienas ravi, kiti 2 prižiūri, po to kitas ravi, ką nors sugot. Bet šiaip galim atskleisti paslaptį, kad vyksta dėrybos su kai kuriomis organizacijomis dėl pasirodymų. Didelėmis. Net skaičiau. Multinacionalinėmis. Sumokančiamis į Lietuvos biudžetą daugiausiai akcizų. Taip. Dėl gyvų pasirodymų didžiausiose šalies miestuose ir, niekada nežinai, laukite informacijos ir... Jo, taip kad kiekvienas kitas jomarkas jūsų miestelėje gali būti su auksiniais berniukais. Gali būti beviltiškai sugadintas. O antras laiškas, tiesiog atėjo iš anksčiau, bent jau atsiuntė, tai yra savo dainų. Klausytojai, kurie man siunčia, aš nežinau, jums siunčia klausytojai dainas? Man ne. Vis dar siunčia. Man siunčia, nes aš jau prašau. prašiau. Niekas. Tai rašykit Pauliui, nes jis dabar toks nuliūda truputį. Jo. Rašykit merginos. Net tada, kai jisai bus San Marine. Jeigu mūsų klauso San Marino lietuvių bendruomenė, jis gali su Pauliumi susitikti. Kuri yra didesnė už San Marino italų bendruomenę. 4-3. Ir labai realu, kad iš tų 4-3 žaidžia San Marino rinktinėje. Naturalizuoti yra jau. Tai rašykit. Na, o dabar, kadangi jūs nepasiruošę... Kaip, muzikos turime? Tai, turite? Jo, man vieną parašė, pasiūlė ten vieną. Apie ką bus muzika? Apie rudenį? Taip? Mano muzika taip yra apie rudenį ir tai yra ABBA Summer Night City. Tai nėra apie rudenį. Ai, Summer neruduo? Ne, Summer yra tas vilkas iš Game of Thrones. Ai, teisingai. Tai čia yra vilkas. Seniai aš jau peržiūrėjau, dabar pastaruoju metu net nežinau, ką žiūrėti. Tai kad tu nežiūrėti, tu turi skaityti knygas. Aš perskaitęs visas. Tai vėl skaitai. Ir vėl lūpini ir lūpini. Paulius, pavyzdžiui, nustojo net jis žiūrėti. Aš serialą nebežiūriu, nes perskaičiu knygas ir man nebeįdomu. Ir tu viskas. Ok. Gerai. Tai... Ir aš sutaupau po valandą per savaitę. Okay. Galiu Facebook'inti tiesiog. Taigi, ABBA Summer University yra mūsų trečioji šio vakaro. Summer Night City. Summer Night City. Nu, žodžiu, užleiskite tą muziką ir pasiklausysim jos. Pauliau, kokia tavo muzika?
Aš bandau kažkaip sugalvoti kokią nors gabalą apie rudenį, bet man tik... Sakyk, Man tik į galvą lenda koks nors grupės The Fall. Tai gali paminti iš lietuviškos estrados. Tai tu gali dar tokia pasiimti, tokia yra... Oi, kadangi... Gotikinė metalo grupė Autumn Leaves. Savaitgalį netikėtai susitikau Nelę Paltinienę. Netikėtai Gatvėj, beje, jinai į parduotuvę. Į kokią parduotuvę? Neminėsiu. Nesakysiu kiek X. Ne į Ikiuką? Ne į Ikiuką. Aš dar niekuomet Ikiukę nesukau Nelės Paltinės. Į Puponautų šitą parduotuvę. Tai ką nors iš jos Eugenijum amžinatelis Ivanausko, jeigu būtų galima. Jau ką nors iš Kopų balsų dueto. Šventa tyla, spinduliais blizgas vanduo, rami žydra, mano jūra man banguok. Rimo ant smėlynų pušis, tai nuo jūros šiaurės, jas sulankstė betamžiai, bejėgiai, paklupdyti stiprius, man todėl tai brangus, jūros krantas ir dangus. O mano daina yra labai irgi rudeninė, nežinau kas ją atlieka, bet ją atlieka turbūt liaudis. Ir jinai vadinasi man labai artima širdžiai, kadangi po 4 dienų prasideda didžiausias įvykis mano sportinėme gyvenime, didesnis už futbolo čempionatą. Ir daina vadinasi Autumn Wind is a Raider. Prašom paklausyti. The autumn wind is a pirate, blustering in from sea. With a rollicking song he sweeps along, swaggering boisterously. His face is weather-beaten. He wears a hooded sash, with a silver hat about his head, and a bristling black mustache. He growls as he storms the country, a villain big and bold. And the trees all shake and quiver and quake as he robs them of their gold. The autumn wind is a raider, pillaging just for fun. He'll knock you round and upside down and laugh when he's conquered and won. Tas įvykis, leiskite man spėti, ar jis nėra kartais susijęs su daug vyrų su šalmais? Taip! Ar jis susijęs su kiaušinio formos kamuoliu? Taip! Tai vadinamasis sportas hand egg. Senasis gėlų kultūros sportas, kai vyrai meta kamuolį nuo kalno ir repečkojasi paskui jį. Taip, tai jis. Sūrio metimo čempionatas. Ir rėkdami, I hate those fucking English. Fucking English. Ką, pasiklausė muzikėlės? Pasiklausė muzikėlės, tai Paulius dabar padėjo... O, Paulius demonstruoja savo herbaro pradžią. Žiogą padėjo ant stalo. Gerai, tai smagu susitikti po vasaros, mėly draugai, bičiuliai bei soratnikai. Kas yra soratnikas? Soratnikas yra tokia senovės lietuvių LDK kariuomenės rūšies laipsnis. Kuopos vado pavaduotojas. Whatever rocks your boat. Nes kuopa yra rat. Senovės laikais. O tai jis buvo sorat. Nes vadas tai buvo ratnikas, o tas buvo soratnikas. Na, prašau. Anglai tai išsivertė koratniku. Koratnik. Tai klausykite mūsų ir toliau. Susitikime socialiniuose tinkluose ir klausykitės mūsų nejokingų pokštų ten. Ir galbūt laukite žinių, susitiksim ir gyvai. Niekada nežinai. Galbūt netgi Juknaičiuose. Linkėjimai Juknaičiams. Ačiū visiems klausiusiems. Dėkui. Čiau, iki. Muzika. Muzika, dabar, greitai, muzika. Noriu muziką. Muzika, Sem, tai turi būti paruošta. Nu joma, jo. Daug garsų ir daug šviesų. Nu ką...
Jo, pišti kitą kartą reikėtų daugiau savo. Aš tavęs negirdžiu, jis labai garsiai muziką paleido. Įgarsinta bendradarbiaujant su audioteka.lt. Klausyk savo knygų bet kur.